Sveiki! Šiandien, kaip įprastai, savaitės pradžioje kompanijos apžvalga. Šį kartą kompanija skirta dividendinių investuotojų. Jūsų dėmesio į komunalinių paslaugų bendrovę PPL Corporation, tikeris PPL. Ji yra energetikos įmonė, būstinė Pensilvanijoje, JAV. Šiuo metu tiekia elektrą daugiau nei 10 milijonų klientų JAV ir Jungtinėje karalystėje. PPL Corporation buvo įkurta 1920 metais. Taigi, kaip žinome, elektros sektorius vadinamas saugiu sektoriumi, nes elektrą mes naudosime visada. Ar kriziniai metai, ar kaip dabar pandemija, vis tiek mes ją naudosime. Galbūt kažkur naudojimas sumažės, bet nepaisant ekonominių nuosmukių, elektra bus naudojama nuolatos. Taigi, kaip visada pradedame nuo Finvis puslapio, renkamės, kad palygintume tame sektoriuje veikiančius dalyvius. Imame large, sector utilities ir industry, electric. Štai PPL, ne pati didžiausia įmonė, sakytume viduriukas. Eikime į valuation. Kaip matome, iš konkurentų išsiskiria PR rodiklis 13,70 ir forward rodiklis dar geresnis 11,20. Matome neigiamus pinigų srauto rodiklius, PPR, FCF. Ir čia nereikėtų labai stebėtis, nes visos įmonės taip dirba šitame sektorėje. Čia šie neigiami rodikliai yra norma, o kiti price, roja, marža rodikliai yra labai panašus, net nėra kaip išskirti PPL-o. Kaina pakankamai žema, lyginant su konkurentais, bet kaip jau video pradžioje kalbėjau, kad tai yra dividendinė akcija, tai matome, kad PPL moka didžiausius dividendus 6% ir tai yra $1.66 per metus. Dabar iš lapkričio 5 dienos atsiskaitimo pranešimo anot Vinco Sorgi, jis tai yra prezidentas ir generalinis direktorius šios kompanijos, rugsėjo mėnesį Jungtinėje karalystėje pradėjome naują skaitmeninimo strategiją. Strategijoje daugiausia dėmesio skiriama tinklo plėtros ir naudojimo pertvarkymui, kad klientai galėtų efektyviau naudotis mūsų paslaugomis. Dėka mūsų investicijų į automatizuotą energijos atkūrimo technologiją. Kaip jau minėjome, anksčiau PPL užsibrėžė tikslą iki 50 metų sumažinti anglies dvideginio išmetimą mažiausiai 80%. Tuo pat metu mes pripažįstame, kad einant tokiu greičiu, mums reikės naujų idėjų, naujų technologijų. Ir mes žinome, kad įmonė investavo 15 milijardų į naujas technologijas. Iš tos pačios ataskaitos 20 metų 3 ketvirtį PPL pajamos siekia 1,89 milijardai dolerių. Tai yra 2,48% mažiau nei praeitą ketvirtį. PPL pajamos už 12 mėnesių, būtent iki 20 metų rugsėjo 30 dienos, buvo 7,63 milijardai JAV dolerių. Tai yra 1,57% mažiau nei prieš metus už tą patį laikotarpį. Dabar keliaukime trumpam į guru fokus puslapį. Detaliau panagrinėkime šios kompanijos finansinius rodiklius, tiesiog vizualizavimo principu, nors naujausios ataskaitos mes čia dar nematysime, bet kai kurios rodiklius galime pasižiūrėti ir čia. Kainos grafikas, matome augantis, yra pikai viršūnės, yra kažkokie momentai, kai akcijos kaina krenta, bet iš principo žiūrint, istoriškai matome kylantį grafiką. Taigi, elektros energijos kompaniją galime laikyti saugią investiciją, bet tai nereiškia, kad ji niekada nekris. Galvoti, kad kai visa rinka krenta, tos vadinamos saugios investicijos stovės vietoje, tai yra judės nežymių šoninių grafikų arba dar geriau toliau sparčiai auks, nes tai saugi investicija. Taip nereikia galvoti. Jos irgi krenta, tiesiog joms yra mažesnė bankroto tikimybė. O kristi akcija tikrai gali lygiai taip pat, tiesiog netaip yra veikiamos tokios kompanijos krizinių metų. Ok, matom aukštą skolos naštą. Skola palyginti su nuosavo kapitalu, debt to equity, 1,84%, tai iš principo daug. Bet žiūrint į ankstesnių metų finansinės ataskaitas, matom, kad skolas kompanija velkasi paskui jau nuo senai ir nebando šios naštos mažinti.
Net marža 22,62%, pakankamai aukšta, aukštesnė negu vidurkis. Rentabilumas nuosavo kapitalo ROE 13,74%, irgi aukštas. Rentabilumas aktyvo arba turto 3,82%. Norėtųsi, aišku, daugiau, bet elektrikai, elektroenergija jau yra toks sektorius. Kas dėl pajamų? Pajamas, matome, juda šoniniu grafiku. Nėra taip, kad įmonės pajamingumas auktų. Matome, kad nuo 2014 metų praktiškai stovi vienam lygi. Tai kompanija nėra šitą vietą auganti, o ilgalaikės skolos auga. Grinų pinigų pas kompaniją praktiškai nėra. Nu, ir atrodytų, kad nelabai geri kompanijos reikalai. Bet žinant sektorių, nieko baisaus čia nematome. PE rodiklis mažesnis lyginant su rinkos vidurkiu 12, PB rodiklis kaina lyginant su įmonės buhalterinė verte 1,63. Tai reiškia, kad mes už įmonės 1 dolerį faktinės nuosavybės to akcininko turto mokame 1,6 dolerio. Visai priimtinas rodiklis. PS kapitalizacija pajamoms 2,72, tai pajamos padengia kapitalizaciją per 3 metus. Visai neblogas rodiklis, turint omeny, kad, kaip minėjau, čia dividendinė akcija ir raketa niekada nebus. Čia jau kiekvieno mūsų investavimo strategija. Kokios mes investicijos ieškome? Pamenate mano video Pinigai dirba. Ten kalbėjome, kokias akcijas galime rinktis. Ar tik dividendinės, kuomet stabiliai gaunamas pasyvus pelnas, ar dividendinės ir augančias, kai gaunami dividendai ir yra tikimybė, kad akcija užaugs. Ir taip didiname vertę, ar tik į augančias akcijas investuojame, kai laukiame, kaip aš vadinu, raketos. Tai ši investicija yra dividendinė. Tai kokie tie dividendai, pasižiūrėkime. Dividendus didina nuo 2011 metų, dabar yra 6%, ketvirčiui moka 41 centą. Eikime dar į ataskaitas. Pajamos, revenue per share, augimo nėra, pelno šiek tiek, augimą galima žiūrėti, bet toks nežymus, nėra ką išskirti. Kapitalo rentabilumas, tai kyla, tai mažėja, bet iš principo tam pačiam lygi. Marža irgi nekinta, stabilu, tai iš principo gerai. Ilgalaikės skolos, debt to equity, ilgai jau tempė šias skolas ir nemačiau, kad būtų laikotarpis, kuriame ženkliai mažintų jas. Reiškia, jei tinka tos skolos, nes pelno ji turi ir iš pelno galėtų mažinti skolas, bet ji to nedaro, nes operating income, grynas pelnas 2,8 milijardai. 1 milijardą atiduoda dengdamas skolas. 2020 metų rugsėjo 30 dienos tas pasibaigusio ketvirčio PPL veiklos pelnas sudarė 0,69 milijardai dolerių. Tai yra 5,37 procentai mažiau nei pernai už tą patį laikotarpį. PPL pelnas per 12 mėnesių iki 20 metų rugsėjo 30 dienos buvo 2,8 milijardai. Tai yra 0,43 procentai mažiau nei pernai už tą patį laikotarpį. Bet įmonės kapitalas, turtas auga. Total asset, total equity, matom, auga. Dar grįžkime prie grafiko. Ką dar norėjau jums parodyti, tai palyginkime akcijos kainą su įmonės pajamomis. Pajamos nuo 17 metų tokios pačios, bet matome, akcijos kaina tuo metu buvo aukštesnė. O tai sako mums, kad dabar galime nupirkti principę tokios pačios vertės akciją, kai buvo 17 metais, tik pigiau. Nes pati įmonė juk netapo blogesnė žiūrinti finansinius rodiklius. Ir iš paskutinės ataskaitos prognozė 21 metams mažina PS ir pajamas, bet planuojamas atsigavimas 23 metais. Todėl ilgalaikiam investavimui prognozės labai geros. Aišku, visos tokios prognozės priklauso nuo daugybės faktorių ir makropolitika, ir makroekonomika turi įtakos. Žinome, kad ji suinvestavo daug pinigų į elektros infrastruktūrą ir tikėtina ši investicija atneš jai didesnės pajamas ir pelną, nes pagal prognozes kompanija planuoja auginti pelną. Kas nelabai patinka šitai kompanijai, tai kad kompanija išleidinėja papildomai akcijas.
Man labiau patinka, kai akcijas kompanijos supirkinėja atgal, daro tos vadinamus buybackus. Šitas papildomas akcijų išleidimas daromas tam, kad nesiskolintų pinigų už procentus, na, jie pritraukia pinigus papildomai, išleisdama savo akcijas. PE istorinis rodiklis. Matome, kad akcija kainuoja nebrangiai. Na ir pabaigai dar pasižiūrėkime analitikų prognozes. 7 analitikai pasisakė. Mažiausia kaina 29,50, didžiausia 32. Vienas sako pirkti, o kiti sako laikyti. Ir dar greitai pasižiūrėkime, ką darė insideriai. Tai matome, kad šiais metais buvo vienas pardavimas, beveik 11 tūkstančių akcijų parduota vasario 18 dieną. Labai laikus, sakyčiau, buvo padarytas išėjimas. Insideriai visą laiką žino, ką daro. Prieš pat griūtį pardavė dalį savo akcijų. Ir dar užėkime į ownership. Tai yra, kiek šios akcijos laiko instituciniai fondai. 50, beveik 4% šių akcijų yra fonduose. Na, rodiklis ne pats geriausias, bet ir nėra labai, labai blogas. Na, šiandien tiek tos kompanijos apžvalgos. Jeigu patiko, paspauskite like, o jeigu norite, kad apžvelgčiau jūs dominančią kompaniją, parašykite komentarą. Šiandien tiek. Iki.